su živ lytiškai plintančių ir hepatitų priežiūros skyriaus vedėja ir esu taip pat Europos lygų prevencijos ir kontrolės centro kontaktinis asmo živ infekcijai, lytiškai plintančiom infekcijom ir hepatitam. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmonės, kurie yra kontaktiniai asmenys šitai dideliai organizacijai, tai yra Europos lygų prevencijos ir kontrolės centrui, pirmieji gauna informaciją įvairią, metodinę informaciją įvairią, epidemiologinę informaciją Lietuvoje ir ją pagal kompetenciją skleidžia kitiems savo kolegoms. Taigi, mano tema yra virusinio hepatito B ir C epidemiologijos problemos ir sprendimai. Pranešimo turinys yra toks, aš kalbėsiu apie virusinio hepatito B ir C paplitimą, virusinio hepatito B ir C perdavimo riziką, hepatitų paplitimą rizikos grupėse, taip pat apie informacijos poreikius tarptautinių organizacijų, SCDC, tai reiškia Europos lygų prevencijos ir kontrolės centras, PSO, tai reiškia Pasaulio sveikatos organizacija, na ir taip pat apie metodinę medžiagą, kurią mes turime hepatitų klausimais. Duomenų rinkimą hepatitų klausimais reglamentuoja teisės aktai, mes turime kelis teisės aktus, visuomenės sveikatos centrams jie puikiai žinomi, na ir tam tikrų problemų čia yra, bet apie tai pakalbėsiu vėliau. Sergamumo sumiais virusiniais hepatitais Lietuvoje turi mažėjimo tendenciją. Tiek B hepatito, ten kažkas labai garsiai kalba. Aš jūsų neperėksiu. Arba aš kalbu, arba jūs. Labai atsiprašau. Turi mažėjimo tendenciją ir iš tikrųjų Lietuvoje mes labai pavyzdingai susiregistruojame ūmius virusinius hepatitus ir iš tikrųjų mes susiregistruojame tik tai Ledkalnio viršūnė. Tai yra, ši tendencija rodo tik tais sergamumą ūmiais virusiniais hepatitais. Tuo tarpu lėtiniai virusiniai hepatitai praktiškai yra neregistruojami, tai yra todėl, kad hepatitų sukėlėjo biologija yra tokia, kad 70-80% užsikrėtusių hepatitų C nejaučia jokių požymių. Panašiai ir 60-70% užsikrėtusių virusinių hepatitų B taipogi nejaučia jokių požymių ir jie yra lėtiniai ir tai yra vadinama asimptominė hepatito eiga. Tai vat iš tikrųjų, ta, ką mes turim susiregistravę, tai yra tik tai Ledkalnio viršūnė, tai yra praktiškai tik tai tie du žmogiukai. Visa kita epidemiologijoje kelinti susirūpinimą situaciją yra lėtiniai virusiniai hepatitai, kurių mes Lietuvoje praktiškai neregistruojame. Virusinio hepatito B infekcijos paplitimas yra gan nemažas, trečdalis pasaulio gyventojų turi virusinio hepatito B žymenų. Na, Europoje užregistruojama apie 1 milijoną, Europos Sąjungos šalyse sergamumas virusiniais hepatitais mažėja. Na, HB antigeno paplitimas yra skirtingas įvairiose šalyse ir jisai sviruoja nuo 0,1 iki 7%. Na, ir HB antigeno paplitimas, jo lygmenis šalis yra skirstomos pagal tam tikrą paplitimo lygmenį. Tai yra, gali būti žemas, vidutinis ir aukštas. Lietuva priskiriama vidutinio endemiškumo zonai. Na, Europos lygų prevencijos ir kontrolės centro diagrama, kurioje rodoma, kiek yra ūmaus virusinio hepatito B užregistruota. Tai kaip matote, Lietuvoje sergamumas ūmių virusinių hepatitų B yra panašus kaip Skandinavijos šalyse, panašus kaip Anglijoje, Airijoje, tačiau jis yra mažesnis negu Latvijoje, bet jis yra aukštesnis negu Estijoje. Iš tikrųjų, Europos Sąjungos centrinės Europos šalis sergamumą ūmių virusinių hepatitų B turi žemesnį negu Lietuvoje. Čia yra chroninis virusinis hepatitas B, kaip matote, pilkoji spalva reiškia, kad duomenų nėra, tame tarpe ir Lietuvoje, tačiau yra tam tikros šalis, kurios turi tam tikrą spalvą ir registruoja lėtinius virusinius hepatitus B ir įskaitant ir Latviją, ir Estiją, kurios yra susireglamentavusios teisės aktus dėl lėtinės virusinės hepatito B infekcijos registravimo. Hepatito B infekcijos perdavimo rizika yra tokia, kad imlumas yra visuotinis, tai reiškia, kad kiekvienas žmogus, kuris yra nesirgęs ir yra nevakcinuotas, yra imlus infekcijai. Infekcijos šaltinis yra sergantis žmogus
arba HBS antigeno nešiotojas, tai yra žmogus, kuris savo biologiniuose skysčiuose turi HBS antigeno, tai yra virusinio hepatito B sukėlėjo, tačiau neturi jokių simptomų. Na ir perdavimo rizika priklauso nuo įvairių veiksnių, nuo viruso koncentracijos įvairiuose biologiniuose skysčiuose, nuo ekspozicijos pobūdžio, dažnio ir kitų veiksnių. Hepatitas B plinta trim būdais – lytinių santykių metu, per kraują ir iš motinos vaikui. Labai svarbu žinoti ir dažnai žmonių jūsų kaip medikų specialistų klausia, kur ar aš turėjau didelę riziką užsikrėsti, ar neturėjau didelę riziką užsikrėsti. Tai reikia galvoj turėti šitą lentelę. Pirmiausia, virusinio hepatito B koncentracija įvairiuose biologiniuose skysčiuose gali būti didelė, vidutinė ir maža. Didelė hepatito B viruso koncentracija yra kraujuje, serume ir žaizdos eksudate. Vidutinė yra spermoje, makšties išskyrose seilėse, na ir maža, praktiškai neturinti epidemiologinės reikšmės, šlapimas, išmatos, prakaitas, ašaros ir motinos pienas. Perdavimo rizika per lytinius santykius virusinio hepatito B yra gana nedidelė, 16-40% ir rizika padidina tam tikri dalykai. Tai yra tie asmenys, kurie turi daug lytinių partnerių, kurie serga kita lytiškai plintančia infekcija, taip pat yra pradėję anksti lytinį gyvenimą, tai reiškia, kad jie iš tikrųjų turi nemažai lytinių partnerių, taip pat VSV naujas, reiškia, trumpinys, tai yra vyrų lytiniai santykiai su vyrais, na ir lytinių paslaugų tiekėjai, taip pat kaliniai nuteistieji. Perinatalinė arba iš motinos vaikui hepatito B perdavimo rizika gali būti. Hepatitas B gali būti perduotamas neštumo metu ir gimdymo metu. Kaip matote, neštumo metu perdavimo rizika yra tik 5%. Tuo tarpu gimdymo metu yra 95%. Ši rizika priklauso nuo to, ar neščioji turi HBS antigeną ar neturi. Ir taip pat HB antigeną, tai yra ūmios virusinės hepatito B infekcijos markeriai, na ir tada rizika padidėja iki 90%. Taip pat neščioji, jeigu susirgo, užsikrėtė virusinių hepatitų arba susirgo trečią neštumo trimestrą, tada perduoti kūdikiui infekciją, rizika siekia 95%. Parenterinis virusinio hepatito plitimas, tai kada yra pažeidžiama oda arba gleivinės, bet kokios medicininės invazinės procedūros. Ir hepatito B infekcijos perdavimo rizika injekcinio dūrio metu yra 2-3 atvejai iš 100 kontaktų. Tai jeigu jūsų žmonės klausia, ar aš turėjau įsidūriau, grebėjau lakus, įsidūriau reiškia į pirštą, tai reikia pasakyti, kad rizika užsikrėsti, jeigu tu neskiepytas ir nepersirgęs, tai yra 2-3 atvejai iš 100 kontaktų. Na ir rizika priklauso nuo ekspozicijos pobūdžio, ar tuščia vidurė adata, ar joje matomas kraujas, kraujo priemaišos, gilus ar platus pažeidimas ir visi kiti dalykai. Toliau. Problema iš tikrųjų prie hepatitų yra hepatitų paplitimas tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų. Na, virusas tarp šioje grupėje gali būti perdodamas per nesterilias švirkštimosi adatas, pačius švirkštus, taip pat gali būti perdotas per narkotikų gamybai vartojamus įvairius reikmenys, šaukšteliai, puodeliai, indeliai, kaip jie ten tirpdo tuos narkotikus ir taip toliau, taip pat gali būti perduotas per užkrėstą narkotikų tirpalą. Na ir per nestrelės adatas, taip pat ir per spiritinės servetėlės, kurios yra naudojamos patepti injekcijos, sterilizuoti infekcijos vietą. Koks yra paplitimas tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų hepatito B? Jis yra siekia maždaug Lietuvoje 82%, kaip matysit, jis yra šiek tiek sumažėjęs, na, o prieš dešimtmetį jisai buvo 94%, kada Lietuvos AIDS centras atliko tyrimą tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų, mes gavom paplitimą apie HB hepatitas, atsiprašau, tai gavom apie 87%. HBS antigeno paplitimas Lietuvoje siekia nuo 2 iki 26%, naujesni tyrimai rodo truputį mažesnį tendenciją. Iš tikrųjų, Europos Sąjungos šalyse tarp narkomanų HBS antigenas, tai yra, kad žmogus, kuris gali užgrėsti kitus, paplitimas sviruoja nuo 0 iki 12%. Na ir kas yra labai svarbu, tai paklausti visą laiką narkomanų, ar tu esi vakcinuotas nuo hepatito B. Tai yra AIDS centras atlikęs tyrimą
tarp trijų Baltijos šalių Talinas, Riga ir Vilnius, kaip matote, pasiskiepijusių narkomanų nuo hepatito B, Lietuvoje, tai yra Vilniuje, buvo mažiausiai, tai yra 1,5%. Rygoje turėjome 7%, na ir Talinė pažangiausiai narkomanų buvo pasiskiepijusių daugiausiai. Dabar kokia yra, kuo yra ypatingas hepatito B, kuo yra ypatingas hepatitas B? Tuo, kad jo yra dinamika, reiškia, susirgę ūmių hepatitų, kaip atsimenate, ten yra tik tai 20%, jų išgyja 10-15%. Visi kiti praktiškai 70-80% lyga pereina į lėtinę, tai yra chronizuojasi. Na ir per 10-30 metų išsivysto cirozė ir hepatocelulinė karcinoma, arba kitaip sakant, kepenų vėžys. Toliau pakalbėsiu apie virusinį hepatitą C. Virusinis hepatitas C, kaip sakiau, vėlgi jisai yra praktiškai besimptomis, ūmių virusinių hepatitų B susirga maždaug 20%, na ir taip pat, kaip ir virusinis hepatitas B, šalis pagal paplitimo lygį anti-HCV gali būti skirstomos į žemo, vidutinio ir aukšto. Lietuvoje kaip ir B hepatitas, taip ir C maždaug yra vidutinio paplitimo lygio šalis. Virusinio hepatito C pasekmės panašiai kaip ir prie B, tačiau jis yra piktesnis. Chronizacija, pasveikimas yra 15-40%, chronizacija 60-80%, na, taip pat įsivysto kepenų cirozė, na, ir hepatoceliulerinė karcinoma. Maždaug per 30 metų nuo ūmios infekcijos pradžios. Tik tais džiugu yra tai, kad virusinis hepatitas C dabar jau yra išgydoma lyga. Ir Lietuvoje pernai į kompensuojamų vaistų sąrašą buvo įrašyti medikamentai, kurių efektyvumas siekia 80-90%. Tai yra, iš tikrųjų, mes turime aukso standartą, pačius geriausius vaistus virusiniam hepatitui C gydyti. Na ir čia tik tai turiu omeny, kad kadangi virusinio hepatito C yra ne vienas genotipas, tai čia pirmam genotipui mes turime labai pažangius vaistus, kurios kompensuoja valstybinė ligonių kasa. Toliau, virusinis hepatitas C kaip ir B plinta per kraują, perinatalinių kelių, tai yra iš motinos vaikų ir per lytinius santykius. Iš motinos vaikų rizika yra nedidelė, siekia tik 4-8%, na ir esant mišriai, tai yra koinfekcijai, mes taip vadinam kartu su živ infekcija, perdavimo rizika išauga. Tai yra, jeigu motina yra živ infekuota ir dar užsikrėtusių virusinių hepatitų C, ir jeigu dar jinai yra, jinai turi aukštą HCV viremiją, tai yra HCV RNR, iš tikrųjų tokia rizika išauga 5 kartus. Toliau, parenterinis, lygiai kaip prie hepatito B, taip ir prie C, yra labai aktualus parenterinis perdavimas, kada yra pažeista oda arba gleivinės. Kada gali būti? Medicininės įvairios invazinės procedūros, darant tatuiruotės, veriant auskarus nesteriliais instrumentais, įvairios mikrotraumos, gleivinių odos, adatų švirkštų reikmenų dalyjimasis, transfuzijos, naudojant užkrėstus daiktus, dantų šepetėlis, skutimosi, manikiūro, pedikiūro reikmenis. Iš tikrųjų, ypač visuomenės sveikatos centrai, visuomenės sveikatos biurų specialistai turėtų atkreipti dėmesį dėl manikiūro, pedikiūro, skutimosi reikmenų, nes infekcinė dozė yra šių hepatitų labai maža ir užsikrėsti per šiuos reikmenis rizika yra pakankamai didelė. Vieno dūrio metu perdavimo rizika virusinio hepatito C siekia 0,2%. Perdavimo rizika taip pat priklauso nuo sukėlėjo savybių. Tai yra nuo virulentiškumo, nuo jautrumo, nuo aplinkos veiksnių, nuo užkrato kiekio, tai yra kiek pateko, kokio dydžio infekcinė dozė pateko, taip pat nuo sužalojimo gylio, nuo žaizdos antiseptikos, nuo imlaus organizmo, tai yra nuo tų pačių praktiškai veiksnių, kaip ir nuo virusinio hepatito B. Noriu atkreipti dėmesį, kad yra įvairius švirkštų rūšis. Kaip aš vadinu, čia yra old school arba seno modelio, tai yra sovietinės adatos. Kada matot, pažiūrėkit, yra labai didelė tuščios eigos zona. Tai yra, čia yra kraujas. Ir adata pakankamai stora, čia taip pat lieka kraujo. Kuo daugiau instrumente lieka kraujo ar adatoje, plus adata nusima, tuo didesnė perdavimo rizika.
Dabargi naujos technologijos švirkštai, kuriuos taip pat pasaulio sveikatos organizacija ragina naudoti sveikatos priežiūros įstaigose, bei dalinti juos narkomanams, tai yra, kada yra maža tuščios eigos zona, čia tik tai kraujo yra adata, yra labai plonytė, plus adata neatsiskiria nuo švirkšto ir tai saugo, sakoma, kad tokie švirkštai yra daug saugesni, 100 kartų saugesni negu, reiškia, senos kartos švirkštai, na ir jie liaudiškai vadinami insulininiai švirkštais. Toliau virusinio hepatito C perdavimas tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų. Tai paplitimas siekia 77-95%. Tai vat 95% prieš 10 metų tarp narkomanų buvo toks paplitimas. Dabargi turime šiek tiek mažesnį, aš vėliau parodysiu. Europos Sąjungos šalyse virusinio hepatito C paplitimas tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų siekia 18-80%. Tai yra gerokai mažesnis, negu mes turime Lietuvoje. Nuo ko tas priklauso? Iš tikrųjų, Pasaulio sveikatos organizacija atliko tokį tyrimą ir turi tokią labai gerą skaidrę, kad per pirmus 3 metus narkomanai pirmiausia užsikrečia kuo? Daugiausia jų užsikrečia virusinių hepatitų C, štai šita kreivė, po to virusinių hepatitų B, na, gerokai mažiau živ infekcija, na ir TPH yra sifilio markeris, iš tikrųjų sifiliu užsikrečia dar mažiau. Kodėl taip yra? Ogi todėl, kad virusinių hepatitų B ir C infekcinė dozė yra labai maža ir žymiai mažesnė. Hepatito B infekcinė dozė yra 10 kartų mažesnė negu živ infekcijos, virusinio hepatito C yra 100. Atvirkščiai, virusinio hepatito B yra 100 kartų mažesnė, hepatito C yra 10 kartų mažesnė. Dabar labai svarbu, kalbant su gyventojais ar kalbant su specialistais, žmonėm kažkaip aiškiai pasakyti ir paprastai, ar aš galėjau užsikrėsti ar ne. Tai yra labai svarbu žinoti, kokia yra perdavimo rizika lytinių santykių metu ir čia yra palyginimas. Živ infekcijos, hepatito B ir hepatito C. Čia yra išvardinti visi įmanomi lytiniai santykiai pirmam stulpelyje. Na ir kaip matote, virusinis hepatitas B turi labai didelę riziką lytinių santykių metu. Tai yra tiek analinių pasyvių, tiek analinių aktyvių lytinių santykių metu be prezervatyvo, tiek vaginalinių lytinių santykių metu. Na ir oraliniai lytiniai santykiai taip pat yra maža rizika, na, bet jinai yra didesnė negu živ infekcijos ir negu virusinio hepatito C. Toliau. Labai didelė rizika yra živ infekcijos, kada yra analiniai lytiniai santykiai, tai yra pasyvus lytinis kontaktas, būdingas gėjams, na ir jie živ infekcija gali užsikrėsti pakankamai dažnai. Labai maža rizika, kaip matote, kuo skiriasi hepatitas B ir hepatitas C lytinių santykių metu perdavimo rizikos prasme. O ta, kad virusinis hepatitas C turi tokią biologiją, kad lytinių santykių metu praktiškai neplinta. Tiesiog toks yra hepatitas, tokia yra jo biologija. Dabar perdavimo rizika per kraują. Vėlgi, čia yra įvardintos įvairios ekspozicijas ir pati didžiausia rizika, ypač didelė rizika yra perdavimo rizika yra virusinio hepatito C, kada yra dalyjamas švirkštais adatomis tarp švirkščiamųjų narkotikų vartotojų. Taip pat labai didelė rizika, kaip matote, yra tatuiravimasis, auskarų vėrimas, nesterilia įranga. Vėlgi, čia yra, manau, kad čia yra labai daug darbo visuomenės sveikatos centrams, vykdant, reiškia, visokių tų tatuiravimo kabinetų priežiūrą, piercingo kabinetų, auskarų vėrimo priežiūrą, todėl, kad rizika iš tikrųjų reikia suvokti. Perdavimo rizika, jeigu neskiepyti žmonės, yra labai didelė. Ir jeigu jums reikia, sako žmogus, ar aš galėjau užsikrėsti tam tatuiruočių kabinete, nesterilia įranga, tai jūs turite pasakyti, kad taip, jūs galėjote, nes perdavimo rizika yra labai didelė, jeigu tu neskiepytas ir nesirgis. Toliau, virusinių hepatitų paplitimas rizikos grupėse. Aš pakalbėsiu apie hepatitų paplitimą tarp kraujo donorų, narkomanų, vyrų turinčių lytinių santykių su vyrais ir nėščiasis. Užkrečiamų ligų yra centras vykdo kraujo donorų infekuotumo analizė. Tai yra pagal 30 formą mes susirenkame duomenis ir matome, kad Lietuvoje tarp kraujo donorų labiausiai paplitęs yra hepatitas C. Tai yra dažniausiai nustatoma ir daugiausiai tuo atveju nustatoma. Tačiau galiu nuraminti, kad visgi tendencijos yra mažėjimo. Antroji vieta yra hepatitas B,
Jo, pavyzdžiui, 2013 metais buvo 126 kraujo donorai, kuriems buvo nustatytas HBS antigenas. Kaip žinote, Lietuvoje visi kraujo donorai privalomai yra tyriami dėl keturių infekcijų. Tai yra dėl živ infekcijos, dėl sifilio, dėl HBS antigeno ir hepatito C. Lietuvoje tyrimai atliekami aukščiausiomis technologijomis, tai yra atliekant tyrimus nukleino rūgščių amplifikacijos metodų, kas reiškia, kad šios rūšies tyrimai leidžia sumažinti inkubacinį periodą ir infekciją nustatyti, kiek galima, tai yra maksimaliai anksčiau. Tokiu būdu yra užtikrinamas kraujo saugumas, tačiau vis tiek inkubacinis periodas lieka, na ir kraujas nėra vien tik tai dėl tyrimų visiškai saugus. Palyginus su kitomis ES šalimis, kraujo donorų infekuotumas Lietuvoje yra pakankamai aukštas. Kodėl taip yra? Šią situaciją aš vertinu taip. Kadangi Lietuvoje dabar yra jau tik trečdalis, reiškia, atlygintinų kraujo donorų, tai tas tam tikras mokėjimas už kraujo produktą, pritraukia atitinkamas rizikos grupės, kurie dėl tų 40 litų, nuo dabar kiek čia tų 10 eurų, jie maloniai sutinka ateiti ir priduoti kraują, na, iš tikrųjų čia jie sukelia tokius mums negerus skaičius, na, ir gera žinia ta, kad aš žinau, kad yra ministro įsakymas, nes dalyvauju kraujo donorystės tam tikrų teisės aktų rengime kartu su kitomis institucijomis, yra gera žinia, kad palaipsniui išmokos kraujo donorams už duotą kraują yra mažinamos ir ateis laikas, kada jiems jau nebeapsimokės ateiti ir priduoti kraują dėl tam tikrų pinigų. Iš karto noriu nuraminti, kad šitas kraujas, kuris buvo nustatytas kaip infekuotas, niekur nepateko, jis buvo utilizuotas ir, žodžiu, žmonės nebuvo užkrėsti, kad neišėtų čia kokia nors negera žinia, jisai visas buvo sunaikintas. Hepatitų markerių paplitimas tarp vyrų turinčių lytinių santykių su vyrais, mūsų direktorius jau rodė, užkrečiamų lygų ir AIDS centras dalyvavo Europos komisijos finansuojamame tarptautinėme projekte, kur mes ištyrėme gėjus, tyrėme dėl živ, dėl HBS antigeno, dėl virusinių hepatitų B ir dėl sifilio. Ir HBS antigeno paplitimas buvo 3,2%, tai yra iš tikrųjų nedidelis, palyginus su kitais, su kitomis šalimis dalyvavusiomis šiame projekte. Hepatito C paplitimas iš vis buvo mažas, jisai siekė 0,6%. Dabar narkotikų kontrolės departamento užsakymų pernai mes atlikome tyrimą tarp žemės lenkščio paslaugų kabinetų. Dalyvavo Visagino, Alitaus ir Klaipėdos žemės lenkščio paslaugų kabinetuose besilankantis narkomanai. Juos tyrėme dėl virusinio hepatito B, C ir žmogaus imunodeficito viruso. Paplitimą radom štai tokį. HBS antigeno apie 10%, virusinio hepatito C 77. Atsimenat, kaip aš sakiau, prieš 10 metų virusinio hepatito C paplitimas buvo 96%. Tai aš manau, kad tas adatų švirkštų keitimas, įvairios kitos intervencijos, kurios vyksta žemos lenkščio paslaugų kabinetuose, davė tam tikrą rezultatą, tam tikrą naudą ir paplitimas tarp jų hepatito C yra kur kas mažesnis. Toliau, einam toliau. Kitą norėčiau įvardinti problemą, kuri labai aktualiai yra susijusi su hepatitais ir apskritai su viskuo. Užkrečiamų lygų yra centras, renka informaciją į žemos lenkščio paslaugų kabinetų, tai yra mes gauname metinės ataskaitas apie kokią veiklą vykdo žemos lenkščio paslaugų kabinetai. Na ir viena iš tokių ataskaitos formų yra surinkame informaciją apie išdalintus ir surinktus švirkštus. Pažiūrėkit, 2010 metais švirkštų yra išdalinama daugiau negu surinkama. Tai yra blogai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tie švirkštai, dalis švirkštų mėtosi kažkur aplinkoj. Narkomanai juos numeta smėlio dėžėse, laiptinėse, parkuose, visur, visur, kur tik tai galima jų išmėtyti, jie yra išmėtyti. Ir surasti vaikams arba visiems kitiems, kurie tvarko aplinką ir susižeisti, užsikrėsti, tikrai rizika yra labai didelė ir aš čia tikrai matau labai daug ateityje darbo, siekiant švirkštų. Iš tikrųjų, turi būti švirkštų surenkama, švirkštų ir adatų surenkama daugiau, negu jų išdalinama. Kodėl? O todėl, kad narkomanai dar švirkštų prisiperka. Jie ne tik tai gauna iš žemos lenkščio paslaugų kabinetų, bet jie perka vaistinėse, plus jų dozės visą laiką būna su švirkštu.
Toliau sergamumas virusiniais hepatitais tarp kalinių. Čia yra kalėjimų departamento skaidrė, kaip matome, bendra tendencija yra mažėjanti, tačiau visgi 2,3 procentai yra iš viso paplitimas tarp hepatito, aišku, čia yra narkomanai, ir problema yra nemaža. Apie kalėjimus, jau direktorius žiūri laikrodį, tuoj baigiu. Virusinio hepatito C prevencija kalėjimuose. Tarptautinės organizacijos virusinio hepatito prevencijai, tiek žyd prevencijai, siūlo tam tikras priemonės, kurios vadinasi žalos mažinimo priemonės. Kas tai yra? Tai yra dezinfektantų dalyba, dalinimas, prieinamumas, substitucinė terapija arba pakaitinis gydymas arba metadono programos, laisvas nemokamas prezervatyvų dalinimas, na ir adatų švirkštų keitimo programos. Dabar apie šitas noriu pasakyti. Čia daug įvairiausių diskusijų, kad reikia diegti adatų švirkštų keitimo programas. Tai noriu pasakyti, kad Europos komisija atlikusi vertinimą kalėjimuose, ne tik kalėjimuose, apskritai virusinių hepatitų prevencijos įvairiose šalyse, Europos Sąjungos šalyse, ką nustatė? Nustatė, kad adatų švirkštų keitimo programos vyksta, tai yra įdiegtos kalėjimuose, yra tik tai Austrijoje, Liuksemburge, visuose kalėjimuose, Ispanijoje ir Šveicarijoje. Visur kitur adatų švirkštų keitimo programų kalėjimuose nėra. Ką tai reiškia? A tai reiškia, kad Europos Sąjungai visgi šitos priemonės kalėjimuose yra nepriimtinos ir jos yra diskutuotinos. Visa kita taip yra labai daug kuriuose kalėjimuose, ypatingai metadono programos trejetukas reiškia, kad visuose kalėjimuose, vienetukas reiškia, kad niekur. O dviejetukas reiškia, kad tam tikruose kalėjimuose. Tai va čia jūsų informacija, jeigu vyksta diskusijos vietose, kad turėtumėte bendrą supratimą apie kas yra Europos Sąjungos šalyse ir kokios yra priemonės kalėjimuose. Toliau naujagimų vakcinacija, čia kolegos minėjo, problema yra ta, kad dalis per dešimtmetį susikaupė gana didelė dalis vaikų, kurie yra nepaskiepyti nuo hepatito B. Tai yra jie imlus infekcijai, jie gali užsikrėsti, jie gali susirgti, na ir koks yra HBS antigeno paplitimas tarp nėščiųjų. Šitą skaidrę rodo Europos Sąjungos šalis, kadangi Lietuva, kaip ir dar 5 Europos Sąjungos šalis, kurios netlieka HBS antigeno skryningo tarp nėščiųjų, tai mes informacijos neturim, bet iš tikrųjų yra šalis, kurios atlieka, na ir kaip matote, va čia yra tam tikras paplitimas. Na, ar reikia vykdyti HBS antigeno paplitimą tarp nėščiųjų, čia irgi yra diskusinis klausimas, bet iš tikrųjų šalis, aš buvau Europos lygų prevencijos ir kontrolės centro hepatitų ekspertų susirinkime, ir ten vis linkstama prie to, kad moteris nėščiosios turi būti testuojamos dėl HBS antigenų. Lietuvoje, kaip žinote, nėščiosios yra testuojamos dėl dviejų infekcijų, tai yra joms siūloma įsitirti, tai yra neprivaloma. Dalis nėščiųjų atsisako, bet iš tikrųjų nėščiųjų patikra vykdoma dėl živ infekcijos ir dėl sifilio 2 kartus nėštumo metu. Koks yra virusinio hepatito C paplitimas tarp nėščiųjų? Čia iš vis pilko zonos praktiškai niekas to paplitimo nežino, na ir mes taip pat. Italija va, turi tam tikrus duomenis labai gerus, bet iš tikrųjų to tyrimų nėra. Dabar duomenų rinkimas nacionaliniu mastu ir perdavimas tarptautinėms institucijoms. Nacionaliniu mastu pas mus teisės aktais reglamentuota, galbūt problema padės išspręsti tai, kad sveikatos apsaugos ministerija numatė kurti hepatitų stebėsenos posistemę. Artimiausių metų mes tikrai su jumis visais bendradarbiausime. Norėsime turėti jūsų nuomonę, kas turėtų būti hepatitų stebėsenos posistemėje. Tai yra bus užkrečiamų lygų ir jūsų kelėjų valstybės informacinės sistemos dalis ir joje rinksime dar daugiau duomenų ir tikriausiai rinksime duomenis apie lėtinius hepatitus. Dabar mes visus duomenis, kuriuos surinkame apie hepatitus, perduodame tarptautinėms organizacijoms. Tai yra Europos lygų prevencijos kontrolės centrui, Pasaulio sveikatos organizacijai, Jungtinėms tautoms, Europos komisijai, iš tikrųjų pagal tam tikrus klausimynus. Noriu parodyti, kiek daug duomenų renka Europos lygų prevencijos ir kontrolės centras, tai yra čia yra parašyta mandatorių, tai yra privalomai ir neprivalomai. Tai nežiūrint tai, kad reiškia, pagal lytį, pagal amžių, pagal gyvenamąją vietą, pagal amžiaus grupės, taip pat duomenys yra renkami pagal sukėlėją, tai yra pagal nustatytą sukėlėją, pagal markerį. Taip pat yra duomenys renkami pagal lygos statusą, tai yra kokia lyga umi lėtinė, kokia lyga lygos stadija ir taip toliau ir taip toliau. Ir ypač labai svarbu duomenys pagal perdavimo būdą. Pasaulio sveikatos organizacijos klausimyną užkrečiamų lygų ir centro specialistai pildo kiekvienais metais.
Tai yra iki kovo 15 dienos mes pateikėme duomenys ir ten apie hepatitus štai yra kokių duomenų yra prašoma. Pagalyti pagal amžiaus grupės visų hepatitų ir jie prašo duomenų apie ne tik apie ūmų hepatitą, bet ir apie visus lėtinius hepatitus. Taip pat pagal plitimo būdą. Ir Lietuva pastoviai gauna tam tikras pastabas, kad daugumas hepatitų yra neišaiškinami, kokiu būdu galėjo žmogus susikrėsti. Tai čia yra minusas ir čia mes nieko nepadarysime. Taip pat apie metodinės rekomendacijas. Metodinės rekomendacijos užkrečiamų lygų yra centras pernai per pastaruosius dviejus metus parengė 6 metodinės rekomendacijas, kurias galima rasti mūsų interneto svetainėje, kurios yra susijusios su hepatitų prevencija ir profilaktika. Profilaktika ir kontrolė. Tai yra virusiniai hepatitai, tai yra virusinių hepatitų perdavimo rizika. Visa tai, ką aš rodžiau skaidrėse, viskas yra metodinėse rekomendacijose. Virusinių hepatito C ir narkotikų vartojimas, hepatitas C, hepatitai ir živ infekcija, serologinių žymenų interpretacija per kraują plintančių infekcijų prevenciją darbo vietoje ir taip toliau. Tos metodinės atrodo štai taip ir jūs jas galite rasti interneto svetainėje. Mes esam susisteminę, kadangi apie hepatitus yra daug ir panašios ir skirtingos informacijos, tose metodinėse rekomendacijose galite rasti stambes lenteles, kurios gali būti jūsų ant stalo, labai greitai reikia, norint atsakyti labai greitai į klausimus, galima lentelė greitai surasti šios atsakymus. Labai ačiū.